Tai Arnai, prasidėjo tas pasiruošimas Australijos rinktinėje, kokius pagrindinius akcentus dėliojate per būsimą mačą? Be abejo, didžiausias akcentas tai yra jų puolimas, tai komanda tikrai talentinga ir jau eilę metų žaidžianti kartu, tai jų žaidime, kas tokio netipinio galbūt, kad nemažai improvizuoja ir tą daro efektyviai, tai ta mūsų akcentas toks stabdyti komandinę gynybą ir dar toks irgi, kaip jūs sakyti, iš išskirtinų dalykų galbūt, kad Bogudas žaidžia dažnai viršuje ir skirsto mažiems žaidėjams įkirtinėjančiam perdavimus, tai būtent šitie dalykai komandinės žaidimos principų reikės jo stabdyti. Kiek apskritai atkreipia dėmesį tai, kaip gerai juda kamuolys Australijos rinktinėje, kadangi, kaip ir pats minėjai, puikiai vienas kitą supranta šie žaidėjai? Tai kaip ir minėjau, tikrai didelis akcentas, nes būtent tas skirstimas kamuolių iš improvizacijos visas ir prasideda nemažai prakirtimų, palei galinę liniją, iš viršaus ir tas pridaro nemažai bėdų, tai reikia būti susikaupusiam, nes tą jie daro tikrai, kaip ir minėjau, labai efektyviai. Kiek yra pavojingi tie agresyviai besiginantys Australijos rinktinės gynėjai? Turi tą, sakykime, agresyvumą gynyboje, kaip ir eilę metų pasižyminti tom komandą ir išmušinėja iš derinių gerai ir neleidžia lengvai įeiti į mūsų situacijas, ką varžovai nori, sakykime, ir iš to perima nemažai kamuolių, bėga greitą puolimą, tai čia jų stiprybė. Pats Arnai rinktinė patekai gal kaip ir 12 žaidėjas, tačiau matome, kad turnyre gauni tikrai nemažai svarbių užduočių, kaip tu jautiesi komandoje turėdamas ir konkrečių rolių, konkrečių uždavinių. Jaučiuosi gerai, kaip sakyti, einu į kiekvienas varžybas, žinodamas, ko iš manęs tikisi treneris, ko reikia komandai, stengiasi tai atlikti ir kaip sakyti, nežinau, nesijaučiu. Sakykime, tas 11 ar 12 žaidėjas, tiesiog sakau, einu, dirbu savo darbą tie. Vakar buvo tas baisus epizodas, kai ant sprando kritai, kaip viskas ten buvo, tavo pačiam labai skaudė, ar praėjo greit skausmas? Ne, galbūt tas momentinis, toks išgąstis gal daugiau ir tiek, šiaip viskas tvarkoje, nėra kažkokių pasiekmių, tai jaučiuosi gerai. Teks žaisti tikriausiai prieš Joe Ingles, koks tai žaidėjas per jį sukasi įdūdų? Kaip ir minėjau, ne vien Inglesas, aišku, jisai tikrai didelė jų dalis, ir matome, vos ne po trigubus dublius renka kiekvienose rungtynėse iki šiol ir puikus žaidėjas, sakykime, didelė ta puolimo dalis yra statoma ant jo, kaip jisai irgi sugeba žaidinėti kamuolį, ko puikiausiai išskirstyti perdavimus ir būti pats pavojingas, tai be abejo yra akcentas ir ant jo. Tuk, kas ten? Sibet, lažybos.